Jausmas tai turbūt geras, nes kitaip ir būti negali. Medalis, tai manau, kad puikus startas ir puikiai pergalė. Kuo būtent šis medalis tau išskirtinis karjeroje? Galbūt dėl to, kad pirmoji universiadoj buvo auksas, bronza ir tetruko sidabro. Tai aišku, kad labai svarbus ir labai džiaugiuosi iškovodama. Dabar kas laukia, ar polisiukas, ar kokia startė? Polisio galbūt labai nenusimato, nes visgi rūpiutį turim pasaulio čempionatą. Taip kad vasara tikrai intensyvi, bet porą dienų tikrai palisėsiu. Ir kokie tiksai merginčiame čempionate? Aišku, patys geriausi, pradžiai pusfinalis ir reikia bėgti asmeninį rezultatą ir tada viskas prieš akį.